komanda pralaimėjo antrasias pusfinalio rungtynes. Kokios mintys būtent po šios dvikovos su Kibirkštimi? Blogas. Ko trūko būtent norint pasiekti pergalę šiandien? Nežinau, atrodo, pasikalbėjom po pirmų rungtynių ir ėjom ir su neblogu nusiteikimu ir žinojom, ką jie žaidžia, žinojom, ką mes turim žaisti. Bet norint laimėti prieš Kibirkštį, reikia įmesti iš pakrepšio. Ne tik prieš Kibirkštį, prieš Ugmirą, prieš ką tu bežaistum, reikia įmesti iš pakrepšio. Tai kaip mes šiandien metėm, tai neturėjom šansų ir neturėsim, jeigu tas pats tęsis toliau. Pirmajame kelnie labai sunkiai sekėsi rasti kelių link krepšio. Būtent tas pirmas kelnis ir buvo toks, galima sakyti, ir lūžis rungtynėse, po kurio sunkiai sekėsi atitiesti? Manau, kad taip.